Radio ritmas. Sveiki, aš Tomas Loiba, čia Radio ritmas, o su manimi Raminta Naujanytė Bielė. Sveiki visi klausytojai, mėlė. Labas, Raminta, kaip tu laikais, klausyk? Jau laikausi ant dviejų kojų. Jau, taip, aš čia truputį kontekstą tokį įvesiu, kad Raminta turėjo daug anksčiau ateiti mano laidą, čia prieš mėnesį, du gal jau gaunasi dabar. Bet man parašė ir atsiuntė savo sulūžusios kojos nuotrauką. Taip, turėjau įskilusią girnelę, 2/3 skilo ir smarkiai nusivažiau nuo paspirtuko. Elektrinio, ar ne? Tai be abejo, nu, netgi, nežinau, ar galiu sakyti firmą, kuri pagrindinė, čia tokia žali miesto paspirtukai. Tai turbūt nuomojami. Visi žino. Bet tai kaip ten buvo, kas atsitiko, klausyk? Neįsivaizduoju. Voverė perbėgo kelią? Nematoma voverė. Nu, mano smegenis užblokavo tą momentą, aš iki dabar nieko neatsimenu ir atsimenu tik jau po visko įvykius. O. Ir tuo pačiu momentu, kas užkliuvo, kai buvo, neįsivaizduoju, tiesiog buvo patamsis. Ir gal ar ką, atrodo, kad nieko nepataikiau, bent jau akivaizdžiai tai tikrai ne. Bet, žiūrėj, tavo dantis gražus yra, tai čia dažniausiai, kaip pasmatavo krenta, tai dažniausiai nusikanda asfalto gabalą. Tai nusikandu. Tu nusikandai. Tai mano visi dantis aš tu galėsiu tau asmeniškai parodyti, kas buvo. Tai čia jau yra pusė kelio darbo ir dar laukia labai, labai daug vizitų. Bet gražiai atrodo viskas okei dabar jau atrodo bent jau. Ačiū sesiai, ačiū jos kolegos. Tavo sesė yra odontologė, ar ne? Jep. Tai labai man pasisekė, kad greitai gavau vizitą, bet reikalų čia dar marios. Tikrai daugiausiai ir nukentėjo veidas, koja tiesiog vizualiai labai gal taip krito akis, net kaukalė šiek tiek ir tokį skilimą gavo. Žodžiu, patirties kupina, laiminga, kad viskas pataisoma, remontuojasi ir dirbu. Skaudėjo labai? Taip. Ką labiausiai skaudėjo? Sunku pasakyti, kai šoko tokio didelę dozę, gavau adrenalino, netgi su koja lūžusia nuėjau iki greitosios, nes įsivaizdavau, kad man nieks nelūžo, bet buvo labai akinga prisiminti, kad pirmas mintis buvo dantys, nes iš kart supratau, antra, o tai kaip aš doktorantūrą baigsiu? Antra mintis iš karto. Ne, bet tai kaip, tai baigsi, nugi. Ne, tai viskas tvarkoju. Tiesiog kažkaip svarbumo skalė, prioritetai išlenda tokiose situacijose, turbūt. Ne? Dantis, nes dainuoti, valgyti ir viską. Bet šiaip smegenų sutrinkimas buvo toks fainas. Tikrai niekada neturėjau tokio stipraus, nors tekė šiek tiek įvykių patirti. Tai savaitę iš vis gulėjau lovui ir nieko nenorėjau keltis, nes svaigdavo labai galva. Šoks rūkas toks smegenų, ne? Taip, kūnas parodė naujų patirčių po 30-ties, tai bet motivacija už tai tikrai ir koncentracija vidinė tokia, tikrai sustiprėjo, aišku, dar yra labai daug iššūkių. Nu, tai taip, tai čia toksai po tokių didelių traumų, tai ilgas atsigavimas yra. Aš niekada nebuvau lūžus. Nieko nebuvo tau lūžę, net pirštas joks niekas. Aš pasitempus esu. Dažnai žmonės susilaužo tą mažiausią kojos pirštą, kad net nežino, kad jisai lūžta, žinai. Nebent, bet principą, kad ranka koja nebuvo lūžusi ir aišku, visi kalties jausmai, pati kalta, be šalmų, pati kažką turbūt suvyniojau ten, nes nieko netrodo, nebuvo. Daug psichologinio krūvio yra ir ačiū visiems draugam, kurie man parašė, kad rūpinki savo emocinę sveikatą irgi, nes aš galvau, ką čia, kodėl, ašgi stipriu, ašgi viską suprantu ir nevelnio, buvo labai labai daug iššūkių viduje. O tu netekai priekinių dantų? Aš visą priekį susidaužiau. Koks jausmas suprasti? Liežuvių, kai perbrauki liežuvių, žinai, kai jų nėra. Keista, ne? Šiaip vizualiai atrodžiau, kaip tikrai labai mėgstanti išgerti. Kodėl tai visus, nu ja, žmonės dažnai netenka dantų, taip, ja. Bet labai tikrai jakingai atrodžiau savo kaip personažas, nes dar ir ištinės veidas, nuo smūgio buvo, aš ten tikrai daug sužalojimų veidą turėjau. Tai juokiaus iš savęs, labiausiai gaila buvo, kad negalėjau nieko valgyti ir po to, kaip pirmi žingsniai vyko taisimo, tai dar 2 savaitės košytės valgiau, nes nieko negalėjau kasti. Dabar dar yra niuansų, bet jau aš džiaugiuosi, kai žmonės sako, o tai to viskas gerai jau. Tai toks ir tikslas. Atrodai, tai
atrodai, tai tu gražiai, puikiai tu atrodai, šitą tai galiu pasakyti. Aišku, kiekvienas savo vidui gali ten nešiot begalį visokių reikalų, ne tik tai smegenyse, bet ir sveikatoje, kai kažką tai taip nuslepia. Nieko tokio, man atrodo, čia aš kaip pašneku su žmonėmis, kurie kariauja, kurie iš tikrųjų daro rimtus dalykus, tai patyliu su savo šitom problemom, sulendu į kampą. Kaip keista, kad žmonėms žmogus toks yra sutvėrimas, kad jam paklausius kitų žmonių tragiškesnių įvykių gyvenimuose kažkodėl dėl savęs pagerėja. Todėl, kad atrodo sumažini, nu, problemą pasveri. Ta. Kol tu neturi su kuo pasverti, aišku, kiekvienam savas problemos didžiausios ir jos turbūt gelia skaudžiausiai ir viskas čia su tuo yra tvarkojimas taip sutverti. Bet man labai turbūt atrodo palengvėjimas ir vyksta, kad tu supranti, kad tai nėra taip smarkiai reikšminga, yra žymiai didesnių dalykų, kurie sveria žymiai daugiau negu tavo bėdos. Bet taip, Iš kitų bėdų atrodo kažkodėl savo palengvėjimo susikėlė. Aš anksčiau atsimenu, dėl to žiūrėdavau kalėjimo dokumentikas. O, aš vis dar žiūriu žiūrumus įvairiausius. Iš jį pasižiūriu ir taip atrodo, kaip gerai man mano čia šiltose namuose ramybė tokia. Aš kitaip sakyčiau, aš pasižiūriu ir galvoju, o, atsimenu istorijas iš miestelio, kuriame gimiau, kokių ten kreizį, tragiškų dalykų įvyko, amoralių ir visokių tokių. Nu, pavyzdžiui. Nežinau, ar labai galiu pasakoti, turbūt tie žmonės dar žino, mes tiesiog susiję. Nutikiauja dar, ar jau apsiraminę? Tiesiog, jeigu tai bendratim, tai miestelėje, kuriame užaugau, tai tikrai žinau, kad tarp klasiokų buvusių buvo labai daug problemų ir su narkotikais, ir su seksualiniais gyvenimo ypatumais, ten visokių niuansų. Bet tavo amžiaus žmonių? Ir mano, ir vyresnių. Okay. Tai ten kaimynai nušovė žmoną, tai tokių prisižiūri paauglystėj dalykų ir tu supranti, kad tai yra labai arti. Taip. Ir aš džiaugiuosi, kad patirtis tos mane ugdė, turėti tam tikrą stovį, supratimą, bet nu, tai yra žiūro kartais, kaip pagalvoji, taip, kaip mes žaugom ir tikrai kokių dalykų esam prikrėtę. Tokių pavojingų pakankamai. Pas mus už gatvės irgi buvo, atsimenu, per gatvę buvo irgi vieta, kur ten lavonus formindavo, kas tuo kartu. O. Jo. Hardkoras buvo ten. Viena tokia vieta buvo toks namas, kur ten, nu čia irgi galbūt, bet tie žmonės jau arba sėdė, arba mirė visi yra, tai aš galbūt garsiau apie tai galiu kalbėti, bet ten buvo ir ten sūnus nužudė mamą, nu bet čia gal dienos eteris, gal mes čia nešnekėkime per daug. Gerai, aš man ja, įdomu. Bet žinai, 90-ųjų, ankstyvų 2000-ųjų, tai mes kai vaikai buvom, tai būdavo. Aš atsimenu, kaip vaikystėje, va šitą galiu papasakot, eidavom į stadioną ir rinkdavom beisbolo lasdas suslėptas krūmose. Čia Ukmergėje ar pas jūs miestelė? Miestelė prie Ukmergės. Aha. Ir nešdavom direktorių, nes vaizduodavom, kad gerą darbą darom. O tada mūsų bernai, kai atvarydavom mušti su kitas kaimas pas juos. Ginklų nėra. Neturėdavo ginklų. O mes šaunuoliai ten 8-7 metų padarėm gerą darbą. Tai aš mačius tų dar gaujinių išsilikimo pas mus. Būdavau Ukmergėje, pavyzdžiui, kai jau paauglys, tai žinau gatves, kuriomis negalima vaikščioti, žinau klausimus, į kuriuos negalima atsakinėti, arba kaip juos reikia atsakinėti, kodai ten būdavo. Bet net mergaitėm, tu prasme? Tai ypač. Ar ne? Mums reikėjo dvigubai saugotis, kad kaip mergaitėm. Nu taip, ah, jo, iš tikrųjų. Bet, nu, tiesiog, prasme, čia aš nenoriu, prasme, čia net ne tam esmė, bernai vienaip turėdavo nu, taip, saugotis, taip, taip, o mes... Taip. Aš labai nemėgstu žodžio mergaitė, atsiprašau. Ne, bet tai kai jūs buvot, tai jūs buvot vaikai, nu, to prasme. Paauglės, taip. Ai, nu tai paauglės, aš galvau, kaip sakėjai, 7 metų, jis nežinai. Čia 7, tai beisbolo lasdas, jau paauglės. Ai, paauglės jau prasideda kiti reikalai, jo, jo, merginos. Taip, taip. Jo. Bet ir, vat, kas įdomu, šiandien irgi, kai ruošiausi intervui, paklausiau tavo vieno intervo kito, tai tu sakai, kad va tokios tavo patirtis ir tavo brolužį įkvėpia, ar ne, taip, ta daina? Taip. Nes daugam tai čia atrodo tokia patriotinė daina, bet... Gal naivė. Jo, bet ji ir yra patriotinė, bet taip, iš principo tai... Vis tada yra antras dugnas, antras, ta prasme, mano geriausios dainos, šitą, aišku, populiariausia, nebūtinai visos tokios žinomos, jeigu turi man vidinę istoriją, kurios aš noriu dalinuosi, nori ne, jinai labai gerai tada eina į eterį, tada aš ją geriau galbūt ir atlieku,
daugiau išjaučiu, tai yra keletas dainų, kur yra tikros išgyvenimų kupinos istorijos ir labai sveria man tada ta daina. Konceptualios jos. Taip, tai O brolužis, tai taip, čia yra apie irgi žalingus įpročius, kurių daug turėjo kompanija, su kuria leisdavau laiką, draugai. Ir aš tai žiūrėdavau ir matydavau tos pokyčius, kas kiek laiko, tai kažkaip įstrigau būnant 14. O kaip tu atrodo dabar reikėtų su vaikais, su paaugliais apie tai išneikėti? Kaip dėl su suaugusiais. Ar ne? Ne kaip su vaikais, o kaip su žmonėmis. Jie, aš kalbuosi su paaugliais apie tai, aš žinau, kur kas veipina ir panašiai, ir kalbėsi taip, kaip, man atrodo, visiems tėveliam patartina kalbėti su paaugliais, kad pirmiausia paaiškinti, jeigu kas blogo nutiks, ką daryti ir kad gali kreiptis į tėtį, mamą ar ten tetą, draugą, draugę, paaiškinti tiesiog pačiam žinoti, ką tai reiškia, o ne velnės didis blogis ir niekada, niekada, o pirmiausia suprasti, kas tai yra, pasigilinti pačiam, kokia ta cheminė sudėtis, kokie čia, kokie pliusai, kokie minusai ir nekalbėti, nedemonizuoti, o kalbėti realiai, kad nu, tu gali susiknisti visam gyvenimui dalykų negrįžtamai ir jeigu kažko nori pabandyti, kalbamės ir ką tada geriau siūlyti. Nu, prasme, čia, man atrodo, toksai... kai būdavo močiutės, sakydavo, kad internetas velnės, ten ir demonai kažkaip, nu buvo tas toksai irgi keistas. Ir dabar yra žmonių, kurie taip sako. Dabar dirbtinis intelektas velnės. Tai, bet atrodo, internetas yra biški velnės. Tai man atrodo, jisai biškiai yra toksai kažkai. Truputį. Dėl to, kad mes tik tai žinom jo ten trečdalį gal. Apie darknetą kalbame. Tai dar darknetas, tai iš viso ten baisius. Siaubas. Ten baisių instrumentų gali prisipirkti, man atrodo. Nežinau, žinok, neturiu laiko tam nuo širdžiai. Ar nereikia, žinok, tam laiko. Bet vis dėlto sakai, nereikia to slėpti, ne? Aišku, kad turim atvira. Nes mus kaip tik bando, žinai, dalykus nuslėpti nuo vaikų. Informacija tam tikra. Ir labai per daug bando nuslėpti. Aš dirbu kartais stovyklose su paaugliais būtent, su tais paaugliais. Kokio amžiaus? 12? Nuo 13 iki 17. Okay. Veipinimo amžiaus. Ir veipus. Ten, tai jo. Buvo, teko ir pokalbį turėti vairių ir mes ten atviraujam, bet aš visus vaikus žiūriu kaip savo lygius. Tiesiog aš turiu daugiau patirties kai kur, bet žaiskim taip sąžiningai, jie turbūt kiekvienas žmogus dabar, pavyzdžiui, mane pavadina mergaitė, kaip sakiau, kad nemėgstu šito žodžio, nors pati pavartoju. Tave pavadina kažkas šiais laikais mergaitė? Jo. Ir dar kokia graži panelė, o taip panelė. Čia aiškina kažką, papasakot galėsiu. Tai man, sakiau, įkvėpimas naujai dainai čia pareina apie mergaitę. Tai šitas statusas taip pat gali būti ir vaikai, jam taip pat gali veikti, kad tarsi truputį tu nužemini, tarsi jie nesupranta, o jie paauglystai labiausiai viską supranta. Taip. Aš tai viską supratau paauglystai. Dabar jau kai ko nežinau. Daug daugiau žinojai tada, negu dabar žinai. Supratau, gal nežinau, bet supratau tai. Kiti nežinojo, tu viską žinojai. Taip, bet fainas tas jausmas ir kodėl mes... O tai ką jie sako, kur jie veipina? Jie nesako, kur yra... Nežinau, ar tau tai buvo paauglystai, man tai buvo tas nelegalumo noras išbandyti. Nu, jo, tas tam tikras ribas, ėjom, visus kampus žinojom, visus kodus žinojom, buvo klausimas, mano santykis su žalingais įpročiais buvo aiškus. Aš žinojau, mačiau pavyzdžius, kurie man nepatinka. Taip. Todėl aš neleidau savo patikai ko. Ir atsimenu situaciją, kai gavau pasiūlymą nuvaryti į Tundrą festivalį iš šeimos. Smagus. Nes buvau labai liūdna, ten vasara buvo tokia nikė ir aš sakau, jūs nevelnė, neįsivaizduojate apie ką kalbate ir koks tai festivalis, ir nes tikrai būtų neišleidę, jeigu žinotų apie ką kalba. Tai, nu, tai man atrodo, tiesiog turim šnekėtis. Mhm. Ar apie lytinį švietimą, ar apie narkotikus ir nedaryti iš to, kaip sakant, neuždaryti temas ir sakyti, ne, viskas, pasakiau, kad blogai ir blogai. Šnekam. Bet tu čia, žinai, čia jau turbūt toks nukrypimas nuo tavo veiklos su paaugliais, tu šiaip su jais apie muziką daugiausia kalbė, ar ne? Čia aš daugiau bendratimis kalbu. Ne, dėl to, kad muzika šiaip jis toks... Žmonės labai suartina. O kūryba? Ir kūryba jo labiau. Visa. Taip.
Man taip atrodo irgi, kad, ta prasme, jeigu tu su kitu žmogum, kurie kažką rašai, kažką tai dėlioji, tai jūs ten išsipasakojot viens kitam, net nebūtinai per dainas, bet čia su jaunimu, su paaugliais. Užtenka mėgti panašią muziką, pavyzdžiui. Tai iš kartus kažkaip ro žmogus tau artimesnis. O ką jie mėgsta, ką jie klauso? Tai kiekvienas atskirai. Čia neįmanoma nustatyti. Tikrai kiekvienas labai individualus, o mes ten miškuose leidžiam laiką, tai ryšio neturim, tai mes ten kuriam. Tai džeminatis ten, džembe pasiemo visokias... Jo, ten visko būna. Tai, bet faini, vaikai labai greitai mokosi, labai iš tikrųjų man jie patinka. Aš iš jų kartais pavyzdymu. Atviri tokie pasauliai? Taip, ir emocinis intelektas jų, manau, yra labai aukštas. Netgi, sakyčiau, už mūsų kartą. O kodėl? Gal jie... Tevaiki tokie? Gal viskas bendrai susileda tiek kultūriniai dalykai, kurie yra pasikeitę, ne 90 ir panašiai, kaip mes augom. Ir ne, kai aš tau sakau, kokius kodus mokiausi ir apsaugas nuo gatvių, ten žinojau ir ten laikus. Ir apšvietimas kitas buvo. tai dabar ir bendravimo ypatumai kiti, informacija kitokia, gali... Galbūt yra iš tikrųjų ir mokyklose, gal pasikeitų situacija, nežinau. Nors nesu aš ten tokia jau pilnai tikėtoja, kad viskas jau gerai. Ne, tai niekada viskas gerai, taip jau nebus. Aš tai atsimenu gerai, kaip vienas vieną kartą vienam molę paprašė, prekybos centre paprašė, prie tokie nedrąsiai prie manęs priejo, gal kokie 4-5 paaugliai ir sako, nupirkit veipų. O. Taip prie, taip, nupirkit veipų, nu, toks maždaug, žinai, draugelis. Toks, nu, buvau geras, nu, ką čia daugiau. Aha. Ir man taip pirma mintis šovė, aš tikrai nepirksiu jiems veipų. Ir aš galvoju, bet ką jam pasakyti? Ne, aš taip nesakiau, aš sakau, žinokit, jūs paprašėt policijos pareigūno. Sakau, aš esu policijos pareigūnas, ne, jo, sakau, aš, nu, nesu uniformą dabar esu, sakau, bet aš, nu, nes aš neatsimenu, ką aš tiksliai pasakiau, aš sakau, aš pareigūnas esu, jūs žinot, kad jūs manęs paprašėt, čia, nu, jūs savo problemų galit prisidaryti, tai, vat, prašydami atsitiktinių žmonių, kad jums veipų. Išbalo vienas. Vargščiukai. Vienas visiškai išbalo, kitas iš vis nesuprato, ką daryti čia bėgti ar stovėti. Aš taip tiesiai, akis, žinai, žiūriu. Ir toksai, žinai, taip stoviu. Ir taip, nu, mes labai atsiprašom, sakau, tai jokių čia veipinimų, eikit greitai šio, taip, žinai, išvaikėjo toks dėdė, žinai. Taip jokį įdėvo. Dėdės roliai. Aš kažkaip, nežinau, aš nenorėjau, žinai, nenorėjau jiems parodyti, kad aš ten nepirksiu, baikit vaiką ir jiems ten kažką aiškinti. Galvoju, davai įdomiau kažką padarom, žinai. Sakau, aš policijos pareigūnas, žinai. Wow. Štai buvo linksma. Aš esu patyrus vaikai prašę energetinę gėrimą, tai aš tiesiog... Ne, aš atėjau ir pasakiau, prašau, negerkit šitą žodį. Atsiprašau šitą žodį eteryje, bet nu, tiesiog lietuviškai paprastai sakau, negerkit šitą žodį. Ir nusišipsojau ir su meilė palinkėjau būti šiek tiek protingesnėms, bet nemoralizavau, nu, ne mano. Čia... Tai nereikia moralizuoti. Ne tragedija, bet energetinis. Energetinis. Padarom trumpę energetinę pertrauką, tuoj grįšim. Radio ritmas. Tai sveiki sugrįžę į Radio Ritmą. Šiandien Raminta Naujanytė Bielė pas mūsų svečiuojasi ir mes kalbėjom prieš pertrauką apie veipinimą, apie vaikus, kažkaip čia taip ta tema pakrypo. Bet man sakėjai, kad nori parašyti dainą apie tą tokį lietuvių, nu, angliškai gal, condescending, turbūt tas toks... Seksizmas, jo kažkoks toks, kad mergaitė žodis ir kad tave dar dabar kažkas pavadina jo, čia, mergaitė ar ponelė, ne? Kas ten buvo per situaciją? Tai būna situacijų. Būna pasitaiko į mėnesį daug? Kiek kartų? Gal pasakyti. Aš visiškai negyvenu to gyvenimo, žinai. Aš atsitinka tokie dalykai, kai, pavyzdžiui, paskutinis atvejis, kai pamačiau tiesioginį piratavimą kūrinių kopijų dalinimasi grupėje, kurioje esu Facebook'o. Ir tiek aš, tiek Domantas Razauskas, Agatos pirmininkas, mes parašėm apie tai, kad čia nu, negalima taip daryti, jūs neteisėtas veiksmus atliekat ir aš taip pavadinu vagystę. Ir man žmonės bandė įrodyti, kad jie nieko blogo nedaro, komentatoriai, aišku, vyresnio amžiaus, atsiprašau, kad pabrėšiu, bet vyrai. Ir aš jiem tiesiog sukaliau įstatymus, ištraukas iš straipsnių, kodėl jie nėra teisūs, nes aš ne pati sugalvojau, bet tada jie liko prie žodžio vagystę, kad čia yra netiesa, skūnų jūs skriaudžiat, tada autorius, kurie sukūrė šitas dainas, tai jeigu jūs neleidžiat jiem užsidirbti, tai okei, sakau, čia sinonimai, bet ne apie tai. Nu ir tada atėjo iškilusis tokia graži panelė, geriau dainuok.
Tai tokių, po to ten turėjau tokį susitikimą ir vienas žmogus labai natūraliai, be jokio pikto žodžio, bet jis taip sako, atsiprašau, mergaitė, gal galima surasti jūsų kontaktus internete. Ir jis taip pasakė, nieko pikto nenorėdamas, bet šitas žodis savaime, man atrodo, nieko gero neduoda. Ir aš neįsižeidžiu iki paširdžių, aš tiesiog nemėgstu, kai tai yra pabrėžiama. Ir aš tada jam sakau, aš Raminta, pabrėšiu Raminta. Galit kreiptis mane vardu. Tu visi automatiškai jau taip ėjo tiesiog. Ir va, tas automatas yra pavojingas. Aš grįžus po Islandijos, kai buvo Erasmus'e ten pusę metų, aš labai, labai jautri buvau šitoj temai. Nes ten yra tikrai smarkiai, tai jau nebeegzistuojantis dalykas. Ir angliškai galbūt mažiau mes iš vis tai naudodavom. Bet grįžusi pastebėjau, kad mergaitės sindromo Lietuvoje yra nemažai. Ir esu netgi turėjęs diskusiją su viena feministe ir aš sakiau, kad kaip tik oponavau ir turėjau minčių, kad jau yra geriau, negu jis sako, bet išlindo tokių dalykų, kur iš tikrųjų susiduriu ir kaip Latgos tarybos pirmininkė tikrai kuo bandai kažką rimčiau pasakyti, arba matau Seimo pavyzdžius ir vyriausybės, kaip yra menkinama, bandoma žaisti lytimi ir žeminti statusą žmogaus, kuris daro darbus. Tai yra žmogus, taip, kartais yra situacijų, kai mes galim pasakyti, va, bernai, panos, kažkokie ten... Na, tai buvo režinai, tai arba, čia šneikia. Tai arba apie vaikystėje darbų pavyzdžių, tai aš nebijau šitų žodžių, bet kai pasakoma darbe mergaitė, dar, pavyzdžiui, nu, situacijų, kur šnekama apie reikalus, tai tu supranti, koks yra siekimas. Ašgi nepasakysiu berniuk arba ten, nežinau, suvytus dešrelę. Nu, dabar esame, aš nevadinsiu žmonių taip, nors sinonimų gali būti tūkstančiai. Dėdukai. Nu, tai taip, kažkaip, man asmeniškai atrodo, kiekvienas žodis turi užtaisę tam tikrą, ar ne? Kažkada būdavo labai daug kalbama blandinė. Toks ten irgi statusas. Nu, buvo anekdotai tie visi. Ten anekdotai, tai, grūbus tokie, posovietiniai dažniausiai. Ir jis kažkaip pranyko. Bet atmainų tam lyčių stereotipams išreikšti, netgi kai kurie influenceriai tenais šeškiam devinkiams jonais pravardžiuojasi, ir jie savaime nedaro nieko blogo, nes jie juokauja. Bet kai tai tampa tokiu modeliu, kurį naudoja visi jų klausytojai, tai truputį gali įvykti, nežinau, aš tai, jautri štai. Tu, matai, tu, dėl to, kad man atrodo, kaip yra, tu įdedi į savo amatą ir savo pasiekimus profesinius, įdedi daug darbo, tu stengiasi pasiekti dalykų. Ir įrodyti, kad, ta prasme, kad aš nežinau, čia jau tu mane pataisysi, jeigu išklystu, bet tu daug dirbi, tu darai dalykus, daug veiklų skirtingų turi ir pasieki dalykų, pavyzdžiui, Latgos tarybos pirmininkė tu esi, ar ne, prezidentė, ne, ten kažkaip tai vadinasi. Taip, prezidentė pakeitėm į pirmininkę žodį. Jo, bet esmės nekeičia, čia yra aukštos pareigos, jos yra svarbios pareigos, bet, ta prasme, ir, nu... Nepavadinsi ten kokio, žinai, komiteto kokio nors pirmininko, berniukas ten, arba ten, žinai, kažkokio Kodėl? Tai komisijos, kas berniukas, nu berniukas čia. Tai lygiai taip pat kvailai skamba, ar ne? Tai va, jo, nu tiesiog kažkaip drunai skamba, kai žmogus vis tiek, tu esi, nu, tu nesi šiaip iš akia, žinai. Tas berniukai, mergaitė, visi šitie dalykai, man iš karto pelėsiais ir kerpiam posovietinio kultūrinio mentaliteto palikimo skamba. Ir aš šito nuoširdžiai stengiuosi, kad būtų mažiau ir man atrodo, taip žmonės parodo savo tam tikrą gebėjimą komunikuoti ir kaip sakiau, dėl to man labai patinka bendrauti su paaugliais, kurių tiek emocinis intelektas, tiek kartais ir tiesiog jie jau lygiau viską žiūrė, ne? Pas juos nėra šitų failų ir taip gera ir tiesiog net neegzistuoja, tokių klausimų nekyla. Pas juos daugiau lygybės. Taip. O kaip tau sekėsi, klausyk, ten Latgui dirbti? Sekasi paskutiniai metai. Tas darbas, kai kurie kartais pagalvoja, kad aš nuo 8-5 einu į darbą. Aš ten kartą per mėnesį kažkur posėdžiu. Tai aš vedu posėdžius tarybos ir einu į papildomus reikalus. Kartais yra ten mūsų renginiai, kartais susitikimai kažkokie svarbus. O kartais ir šventės, tai visko būna. Nemažiau svarbu. Tai labai džiaugiuosi, kaip mums sekasi tikrai kilti,
į tai, kur atėjau ir kas esam dabar, mane džiugina, bet iššūkiai yra kasdien. Ir ne viskas vyksta taip, kaip svajoju ir noriu, bet tai irgi mano pamoka, kad nebus taip, kaip visko tikiesi ir kada tikiesi. Bet augam ir aš džiaugiuosi, kad išgirstu labai gerų atsiliepimų. Bet tai yra, aišku, labiausiai gal apmaudu, kaip ir minėjau, kad vis dar kartais atsiranda tokių žmonių, kurie iš principo nesupranta, kodėl reikia gerbti kūrinius autorinius. Čia bet kokios ryties, ar muzikos, ar filmus, ar dailę, ar literatūrą, ar fotografiją. Principas, kad yra žmonės, ir kurie naudoja, čia net ne asmenis kartais ten kažkokia didesnės organizacijos, nenoriu minėti kas, bet jie iš principo nori vakarietiškėti, tarsi viską darykim į vakarus, imkim pavyzdį, kaip sakant, ne rytų kultūros, o tie autoriai, tai čia dar vienas mokestis, jūs kažko norit, nu ne, mes norim gyventi ir būti, kaip sakant, gerbiami. Ir tas pagarba net nėra kažkokia išskirtinė ar didžiausia Europoje, tai yra tikrai labai žmogiški dalykai ir autoriai tie patys irgi labai norėčiau, kad nedarytų vienos didelės klaidos, tai kad nežiūrėtų trumparegiškai ir kai jų užsakymas, jų užsako jų kūrinį ir sako, bet atiduok man savo tenais turtinės teisės kūrinio, arba ten, žiūrėk, aš tu duosiu truputį pinigų, bet... Juodais? Bet nepasirašom nieko, arba mažiau nori mokėti ir sako, jeigu nerašysit, aš pasimsiu kitą, tai nereikia nusileisti. Aš ir pati netgi šiuose pareigose būdama susiduriu su blogomis sutartimis, kartais tai yra netyčia, kartais nežinau, ir nuoširdžiai Latga turi savo nariams teisinės konsultacijas. Tai yra dovana. Nesuprantat tų sutarčių. Eikit, siūskit ir konsultuokite su teisininkais. Ir jeigu jūs skubina ir spaudžia rašyti sutartį čia, dabar, už valandos, tai yra red flagas, raudona, didelė vėliava, kad 99% tai yra jums nenaudingas sutartis. Kada kris linkomanija? Tai jinai krito jau kelis kartus. Bet vis dar bumsi. Su piratavimu, pasakysiu taip. Bet konkrečiai linkomanija, žinai, man įdomu kažkaip, nes... Biškį noriu įvesti kontekstą, kad Latga, kai aš dar joje nebuvau, buvo padavusi teismą linkomaniją, bet šiais reikalais iš principo rūpinasi Lietuvoje radio ir televizijos komisija. Taip. Ir jiems tiesiogiai priklauso pareigos tvarkyti piratavimo reikalus. Mes ideologiškai gindami autorius, tai kartais padarom, paaiškinam, paedukuojam ir stengiamės, kad to liktų mažiau. Tai aš nežinau, manau gal kaip pradės būdas geresnės kelti, taip prasme, kaip pradės gaudyti vartotojus ir jiems skirti maksimalias baudas, kas jau įmanoma administracinės nuobaudos. Tu dabar daug kas gauna, bet už lietuviškus filmus kažkokius buvo gavę daugiausia. Yra dar tie emigrantų retransliavimo kanalai, irgi labai bravo. Ironizuoju, aišku. Tai nežinau. Kaip bus teisinė bazė tokia, kad maždaug visus baus daugiau? Aš tai manau, kad kaip bus kaip Amerikoje, kaip tau paskambina ir sako, ei, brolau, tu ką tik atsisiuntai nelegalų turinį dar vienas kartas 1000 eurų, nes mes viską matom. Tai manau, gal net ir tokiu griežtuoju būdu, arba ilgalaikiai perspektyvai, kaip mes ir stengiamės, kad ateis samoningumas. Jis ateina, patrūkai ateina, bet kur ta riba, aš tikrai turiu ir draugų kompanijų žmonių, kurie man įrodinėja, kad nieko blogo nedaro. Nu, čia kažkada tai mes gal vėl grįšim į tą praeitį, bet kažkada tai būdavo tai bent jau aš, kai augau ir ten norėjau ko daugiau muzikos pasiklausyti. Nu, negali sau leisti nusipirktų CD. Negali sau leisti ten nusipirkti ten kažkokių tai iš tiesų ten diskografijų, kad paklausytum ten klasikinės kažkokios tai grupės. Bet dabar ten... nebereikia to. Visiškai ne. Dabar visiškai pigiai viskas yra. Labai arba nemokamai, arba labai pigiai.
Ir mes turėjom prieš porą metų diskusiją apie, ar metus, neatsimenu, diskusiją apie filmus. Mhm. Nes, pavyzdžiui, su filmais, tai tikrai, nežinau, ar esi susidūręs, aš susiduriu su tuo, kad kartais žinai, kurį filmą nori pažiūrėti ir jo niekur. Nėra, taip. O legaliai neberandi. Mhm. Tai yra toks paprastas dalykas. O ar tikrai tau būtina šiandien pažiūrėti tą filmą? Čia išlepia, žinai, žmonės. Yeah. Ar tu be jo negali gyventi, ar gali pasirinkti kitą filmą? Nes kartais dažnai tai būna su ką tik išėjusiais kino teatre filmais. Jeigu tu negali nueiti kino teatrą, ten, ten panašiai, tai čia, dar, va, čia yra mūsų mindsetas, yra mūsų programa, kuri truputį kartais juokina analogiją. Ar mums reikia pilno šaldytuvo, kur per savaitę pusę produktų sugenda ir čia yra wow, nes aš galiu prisipirkti pilno šaldytuvo produktų, ar visgi perkam kuo tvariau ir naudojam sąmoningai, tai čia sąmoningumo lygis pas visus skirtingas. Bet ar filmai labiausiai ir kenčia kino industrija? Šiuo metu autorių sritise, man atrodo, filmai daugiausiai kenčia piratavimo klausimą. Nes muzika kažkaip kaip persikėlė į streaminimo platformas. Bet tai yra ten... kitos problemos. Pavyzdžiui, su muzika? Jau ištariau pirmą raidę, bet turbūt čia nieko blogo pasakyti, kad yra atlikti tyrimą Europos. A, kad jie mažai labai gauna labai už tos streaminimą. Taip, yra labai labai mažai procentų autoriams. Ir ne tik už streaminimą, bet kalbant apie procentų pirago pasidalinimą, tai yra labai, labai menkinamas autorius ir angliškai artist yra tiek atlikėjas, tiek autorius. Ir ar matei, kada nors Spotify, jeigu yra skirtingas kompozitorius ir nu, vienas atlieka, kitas sukūrė, ne, niekad, yra tik atlikėjai. Taip, nu tik tai vienas žmogus. Todėl niekur nebežinom, kas sukūrė tos kūrė. Nu, gali ten ieškot kreditų, bet ten sunku, jeigu nenurodai, tai ir nenurodai. Taip. Šiaip ten net ir nėra taip paprastai nurodyti, tai tu ten turi atsidarinėti, ten lysti, kišti. Google, galiausiai reikia. Ir tai yra tikrai nefainas dalykas. Bet čia jau paleistas kranelis, man atrodo, ar ne? Šiaip dabar kaip tik, kada čia buvom, ar ne, pavasarį, man atrodo, buvom Briuselio Europos Sąjungos būstinėje ir su europarlamentarais kalbėjom apie tai. Tai nepaleistas, kaip tik Europos Sąjungos autorių asociacijų asociacijas, Zak, atsiprašau, ar esi Zak ir Džazak, dabar nebežinau, kurie. Tai jie pradėjo šitą kelti klausimą. Bet šalia jo, apie Spotify, apie Netflix ir panašių situacijų, Netflix'as irgi gerus bairius daro. Ir, bet šalia to yra labai labai didelis dramblys kambaryje, tai dirbtinis intelektas. Ir jau irgi yra judinami šie reikalai europiniu lygiu, nes tikrai čia po vieną valstybę nieko nepadarysim, tai bent Europos lygiu. Amerika turi šiek tiek kitokias žaidimo taisyklės. Ir Kinija turi kitokias, ir Azija, ten iš vis crazy. Mm-hmm. Bet Amerika, pavyzdžiui, filmų industrijoje daug lemia produseriai, ne tik kūrybinė komanda. Taip. Nu, jie irgi kūrybinė, bet kitaip. Ir taip pat ir su muzika ir su autoryste, ten yra šiek tiek kitokie žaidimai. Bet jie turi streikus dabar. Didelius. Taip, ten iš tikrųjų streikuoja, rašytojai, taip, screenwriter. Todėl, kad jiems nulius. Vis dar streikuoja? Labai neseniai streikavo čia. Jo, labai neseniai, ten daug tokių žymių ir aktorių prie jų prisijungia. Taip, nu tai problemų jie turi, problemų mes turim. Ir kai kalbam apie autorines teisės, tai dažniausiai kalbam apie kažkokius iššūkius. Taip. Bet man atrodo, kad čia labai gera tema, nes... sunki ir jinai nėra labai įdomi, paprasta, ji labai sunki bet gal ir svarbi. Kažkaip, jo, bet aš žinai, kas dar labai svarbi ir įdomi tema, tavo muzika ir tavo kūryba, aš būt noriu apie tai pašnekėti labai. Kaip tau sekasi kurti, rašyti, patirtis, trauminė, potrauminė, dabar jau išlenda dainomis ar dar ne, dar anksti gal? Ne, tas spirtukas, nežinau. Kaip tik čia atėjau iš studijos, dirbau su kolega prie naujų dainų, rodžiu jam naują juodraštį ir dėliojasi konceptas. Aš manau, kad man teks susipažinti su nauju klausytoju ratu, nes kaip juokaujam, studijoje tokios bienės dar nebuvo. Ir pagaliau tas mano visas spalvų gama, kurią aš turiu viduje, aš beprotą mėgstu eksperimentuoti, pagaliau aš sau leidžiu iš tikrųjų eksperimentuoti.
tai jau įsivaizduoju, kaip bus sudėtinga visą tai pateikti viešai, nes aš dėl to truputį dabar esu nusiemus, nieko naujo nerodau, nes tiek su pirštinėmis labai daug dirbu ir tobulėju, tam, kad galėčiau iššauti tą jau fainą naują žingsnį, kuriam aš dabar solidarizuojuosi. Bet čia mes kalbam apie koncertą ar apie įrašus labiau? Apie albumą, apie koncertą. Bendrai kažkokį naują koncertą. Ir juolab pavasarį žadu didžiuosius darbus apdirbti doktorantūroje. Jeigu pavyks. Daktarė būsi? Daktarė Bielė, norėčiau būti. Tai tu reikės pristatyti daktarę Ramintą. Dar sugadintas tas dar šiais laikais. Kodėl? Bet yra įvairių asmenų, kurie neprideda vaizdą. Bet tai aš dėl savęs ten keliauju, didelė patirtis doktorantūroje, ji yra dabar numeris vienas mano gyvenime. A, ne. Po traumos. O kaip, ką tu darai doktorantūrą, kad gautum, kad būtum daktarė? Tyriu savo temą. O kokia tavo tema yra? Mano tema yra gestais valdomi interaktyvus instrumentai gyvoje elektroninėje muzikoje, šiek tiek gal pasikeitė. Gestais valdomi? Iš principo, aš kalbu apie grojimo būdą, neliečiant nieko, bet dėvint kažką ore, programuojant tuos skaičius gaunamus, gauti muziką. Tai, nuostabu. Jo, nuostabu. Žiūrėjau, įdomu. Dėl to grojim pirštinėm, nes jis kol kas man yra patogiausias. Nuostabu. Ir kuri pirštinė mane? Kuriu. Ir gaunasi absoliučiai nauja muzika. Nes ten gama nauja visa. Ne, ten kas nori, ką nori susidėti, bet labai neveikia, jeigu groju bytą ir groju dainos formą. Todėl ten gaunasi kitokia muzika, eksperimentiškesnė ir vokalo efektus visokius valdau, tai jau turiu savo tokių keletą perliukų, kaip jau groti, nes nieks negali pasakyti, vadovėlį nepaskaitysi. Nėra informacijos, yra tutorialas kažkoks ir maža bendruomenė. Bet tai tu parašysi vadovėlį? Manau, kad bus po doktorantūros kažkoks žingsnis, nes vis tiek doktorantūra tyrimas nėra vadovėlis, ten yra kitokia kalba, kitoks principas, bet augina labai žmogų, nes labai daug skaitai, labai daug būni vienoj temoj, kas mano nekantrybės situacijoje, aš labai nekantri ir mėgstu keistis, tai yra iššūkis. Didelis. Aš tikiu, kad tau viskas labai gerai seksis ir labai nu, tau ačiū. Ne viskas seksis. Aš tai žinau, kad, a, nu žinai, čia tokia nesuplanuosi ten. Ar... Taip visada, jeigu ką, akademinės. Ai, daug buvai pasiemus jau? Vienas buvau. Ai, vienas. Tai tik vienas ir galima, man atrodo, ne? Ne. A, galima kiek nori. Ne, bet gyvenimas yra vienas šitas, kuriame gali elgtis, kaip bet, tau atrodo. Bet kuriuo atveju, bus tikrai labai įdomu išgirst. Ačiū aš labai, kad tave, labai ačiū, taip, labai ačiū, kad atėjai. Ir tikrai įdomus, tai būtų pašnekėti dar ilgiau, bet laikas o, mums baigėsi. Raminta Naujanytė Bielė, aš Tomas Lojuba, čia buvo Radio Ritmas, geros dienos visiems. Ate. Gyvenkite draugiškai, iki. Bye. Radio Ritmas.